Daugelis žinot mane kaip krepšininką. Ir turbūt visi nustebot mano įėjimu į Seimą. Jei nenorit, nebalsuokit už mane. Bet nerinkit tų visų senienų, kurie sėdi Seime po 10-15 metų. Seime jau senai nebėra nei kairės, nei dešinės. Ir liko abejingumas. Visi žmonės išvažiavo senai jau į Anglijas, Amerikas. Kiekvienas naujas žmogus yra geriau už visokius Kirkilus, Kubilius, Landsbergius. Jūs visiškai teisus, aš esu tik krepšininkas. Aš moku žaisti komandoje. Aš esu pasiekęs daug sunkių pergalių krepšinio aikštelėje. O tos visos pergalės pasiekiamos labai sunkių ir atkaklių darbų. O mūsų Seimas moka dirbti. Šią vasarą jie tik prasiskolino ir nieko nedirbo. Jiems nerūpi, nedarbas, krizė, jie tik atostogauja. Šitą universitetą aš baigiau. Čia buvęs Vilniaus pedagoginis universitetas. Dabar jis stovi tuščias, nors matom nesenai padarytą renovaciją, bet dabar vyksta kažkokia reforma. Kai matome, universitetas naujas, didelis, viskas tvarkoja su juo, o mum Lietuvoje mokytojų trūksta. Link kur mes einame? Man, krepšininkui, aišku, kas čia vyksta. O tiem žmonėms Seime nelabai. Dėl to ir aš pasirinkau sąrašą Lietuva visų, nes mes esam stiprus kaip komanda. Ir jei jūs už mus balsuosite, mes padarysime Seime tvarką.